O dabar jūs turit progą klausytis 10 geriausių. 10 geriausių lietuviškų dainų ir muzikinės naujienos. 10 geriausių. FM 99. Grojame gerą muziką, nuo netikėtų atradimų iki nesenstančių legendų. Sveiki, gerbiami klausytojai, su jumis aš Vytautas sveikinuosi čia studijoje ir lietuviškų dainų 10 paruošęs, o jeigu išeis ir dar daugiau jų nuskambės mūsų eteryje, jeigu tik laikas leis. Dabar metas pristatyti vieną iš naujai suskambusių dainų ir ją pristato Darius Šeškevičius, su juo sveikinuosi. Sveikas, Dariau. Sveiki. Labai įdomiai ir daina pavadinta Prožektorių šviesoj, bet pirmiausia į prožektorių šviesą mes statom jūs patį. Taigi, gerbiamas Dariau, trumpai apie save, kas atvedė į muzikos pasaulį, kodėl muzika, kodėl ne futbolas, ne krepšinis arba ne koks nors kitas užsiėmimas. Tai turbūt ta istorija nėra kažko išskirtinė. Mokykloje dar pradėjau mokytis gitarą ir vedinas tikrai ne kažkokį tai akademinį siekį, o būtent norėdamas išmokti ten skulptinės roko muzikos dainas, kurios tuo metu sukosi MTV eteryje. Vadinasi, tai ar nepastumėjo sukti muzikinių kelių? Taip, taip. Vėliau, aišku, pradėjau groti roko grupėse, kur nebuvau tas pirmas asmuo. Grojau gitarą, kūriau muziką, kūriau dainas ir per tą ilgą laiką sutikau pietų dainų. Pop rock muzikos scenoje pats esi pristatomas, tai labiau, kaip suprantu, arčiau dūšios rock tokia muzika? Taip, iš tikrųjų su laiku gal šiek tiek muzika lengvėja, ta kuriama visada, kai esi jaunesnis, esi kažkiek tai ekstremalesnis savo pomėgiuose, vėliau šiek tiek ateina ramybės ir tam tikrų bendrų tokių, kur norisi patikti platesnėje auditorijai. Dabar kaip tik ir nusprendė atskleisti platesnėje, kaip minėjai, auditorijai ir savo kūrybą. Tai yra pirma daina, kuri yra pristatoma platesniai auditorijai. Taip, iš tikrųjų, mano vardu, Darius Šeškevičius, aš leidžiu pirmą dainą įrašytą savo vardu. Ši daina, kaip minėjai, yra parašyta prieš metus berods. Kas, kokia mūza ją atnešė į jūsų paties širdį? Jūs pats žodžius parašėt. Taip. Aš sunku pasakyti. Iš tikrųjų, tai buvo tas periodas, kada negrojau grupėse, bet dainas kūriau ir atėjo prieš kurį laiką toks jausmas sudėti, kad tas dainas reikia rašyti, jas išleisti, kad jos turėtų galbūt ir kažkokį fizinį savo pavidalą. Ir Prožektorių šviesoj buvo ta daina, kurią savo studijoje užbaigiau vieną iš pirmųjų. O kokią tą mūzą įkvėpė, nežinau, ten yra daina apie dalykus, kurių dažnai mes nepasakom vienas kitam, kurių nedrįstam pasakyti santykiuose ir jie laikui bėgiant, tai darosi vis sunkiau ir tie dalykai, kuriuos rodom kitiems, yra prožektorių šviesoje, ypač šiais laikais, naudodami su visom savo platformom, technologijom, labai mėgstam rodyti viską, kas yra gražu, tačiau labai daug dalykų lieka tamsoje. O lengva yra kalbėti apskritai, kaip tau atrodo? Man nėra lengva kalbėti, man žodžiai tas ateina gana sunkiai ir man tikrai muzika, akordai ir dainų struktūros rašos gana lengvai, netgi melodijos nejuosi jų. Tačiau žodžiai tikrųjų ateina gana sunkiai, jie turi tos frazės ilgai guli, ne visada jos prilimpa prie tos dainos, tai jau nėra. O kalbėti santykis jo labiau, apie turiu dalykus, kurie yra sudėtingi, ko mes tikimės vieni iš kitų, ko mes galbūt norėtumėm, bet nedrįstam, labai sunku. Šiai dainai yra ir vaizdo klipas sukurtas, ir kas jį kūrė, kokia mintis, vis tiek, kai aš esu pastebėjęs, atlikėjai dar vaizdo klipu, na, sustiprina tą emocinę žinutę. Būtent, aš manau, kad daina, kuris neturi savo vaizdinę, jis šiek tiek visada būna apvokta, tai tikrai nemažai laiko praleidom ties vaizdo klipu ir jos režisierius Romas Vaitkevičius, kuriam aš esu labai dėkingas, mano nuomonė tikrai pagavo tą dainos nuotaiką, kuri dar labiau atsispindi vaizdiniam jos pavidale. Kaip bebūtų, pirmas žingsnis yra žengtas, kalbu apie jūsų paties pristatytą dainą Prožektorių šviesoj,
Ir kai jau žengi pirmą žingsnį, nėra kito pasirinkimo, reikia tada žengti antrą, trečią, o žiūrėk, kai nueini tam tikrą kelio atkarpą ir visas albumas atsiranda. Tai jūsų paties dabar kokia vizija? Tai taip, jis teisus, laukia dar porą dainų, kurios išeis prieš albumą ir rudenį planuoju išleisti savo pirmą albumą. Jau dainos, kaip suprantu, yra parašytos, tik tais reikia jas pilnai aprengti. Taip, taip, dainos yra parašytos, tiesiog baiginėjom jas rašinėti studijoje ir manau, kad rudenį turėsime albumo, galbūt galimybę pristatyti albumą. Dainom muzika, na, aranžuotės, jūs pats viską darote, ar tai yra irgi tie pažįstami draugai, profesionalai, kurie padeda pilnai išpildyti ir, kaip sakot, sudėti tuos akcentus, na, ir paskaninti? Žinoma, aš labai džiaugiuosi ir labai dėkingas esu, kad manim sutiko dirbti žinomas prodiuseris Germanas Kloris, kuris sutiko. Ir manau, kad mes gana greitai radom tokią chemiją tarpusavį ir kuris dainas pakėlė visą kitą lygį. Ir šioje dainoje, galbūt pati daina labai daug nesiskyrė nuo tos, kurią aš turėjau demo versiją, tačiau tas paskaninimas savo energetinę dainą tikrai pakilo kitą lygį. Ir tie pritarinčiai vokalai ir tos melodijos, kurios kartais net labiau įsimena negu pati pagrindinė dainos melodija. Taip pat dainą padėjo rašyti mano bičiulis, maldiškiam turbūt gerai pažįstamas, Kestutis Liaustys, kuris gyvoja grupėje Svaras 409, prisidėjo prie ne vieno mano įrašo. Ir pabaigoj, man labai įdomu, jūs sukuriate tekstą, vis tiek kažkas tai guli širdyje, mintise, ir štai ta daina, tas tekstas eina kelią, kol virsta daina. Jūs pats tame kelyje matote, kaip tas tekstas mutuoja, auga, keičiasi ir atsiranda papildomų ryškių spalvų? Taip, iš tikrųjų, dainos gimimas yra gana ilgas, man tai yra gana ilgas etapas, kaip minėjau, muzika gimsta gana greitai ir struktūra dainos, tačiau atsirandant tekstui, atsiranda papildomai reiškimas. Dažnai tos frazės ateina nebūtinai visiškai sąmoningas, kartais ateina kažkur tai iš pasąmonės ir tam tikrą ryšį tarp jų reikia rasti ir nebūtinai visada būna labai aiškus, bet turi tam tikrą energetinę savo žinutę. Tai yra vienas etapas, kada ateini į studiją, bandai dainą dar labiau paversti, kaip ir minėjau, pakelti jos energetiką, pakelti jos žinutę. Tada daina išgyvena kitą etapą, iš tikrųjų taip pat turbūt dainos kūrimas man pačiam turbūt yra pats įdomiausias užsiėmimas muzikoje. Na ir man tai yra toks stebuklingas procesas ir aš dabar galvoju, kad kiekviena daina, ji gimsta kažkokioj tamsoj, savotiškoj, na, kambarėlį vienam ar kitam, ten tos šviesos nebūna ir štai jį laukia savo momento, kada gali atsistoti scenoje, suskambėti prožektorių šviesoj. Taip va, savotiškai labai gražiai dabar kaip tik mūsų eteryje ir skambės tokia daina, kuri ir vadinasi prožektorių šviesoj. Ačiū jums, Dariau, už pokalbį ir lauksim, kaip minėjote, jau rudeninių vaisių, ruduo derliaus metas, kai galbūt galėsime pristatyti ir jūsų visą albumą. Ačiū šiandien. Ačiū jums labai už galimybę pristatyti savo dainą ir gerą klausimą. Iki malonaus. Iki malonaus. Mes kalbėjome su atlikėju Dariumi Šeškevičiumi, o dabar mūsų eteryje skamba jo daina Prožektorių šviesoj.
įskaudinti ir nuvėl išdavėm save, palikom užmaršty vien tai ateitėjom, pavargom bet vilties prožektorių šviesai nu. Nežinom kur nuneš, nežinom ar toli, nežinom ar kartu liksim vėl kalti ir piksim tyloje, josim pripažinti. Tik viltis, nors stengiamės abu, tai niekad nenukrist. Lietuviškoj padangiai.